Vakaro kova tai yra Laurynas Burovas Maybachas ir Remigijus Viršyla Aesthetic Remis. Tai sveiki labus visi. Vakaras. Sveiki visi. Čia vėlgi, tas duetas, kur aš nežinau, ar čia labai daug ką reikia jums moderuoti. Matau, kad beje, Maybachas atsinešė tekstų prirašytą, kiek čia, 5 ar 6 lapai, susirašęs, čia kovos planas ar pokalbio planas? Čia šou bus. Čia šou. Čia dabar ar bus šeštadienį? Dabar apšilimas, o šeštadienį jau bus nebe šou, šeštadienį bus kraujas. Šeštadienį bus kraujas. Atsimink, kad šeštadienį tu miegosi. O tu gal šnekėk per kovo 8? Žiūri, tau tą kovo 8 labai limpa. Man atrodo, kad pačiam čia tavo šventė turbūt artėja, ne? Taigi tu mano boba. Tu būsi mano boba, man atrodo, greitai. Ką tu bazarini? Ką, tu daugiau nieko nemoki pašnekėti? Durnelis esi ir tiek. Į vienus vartus su belciu ir pasibaigs tavo visos kalbos. Gerai, galiu paklausti. Klausau. Ko tu klausai? Tavęs, durnelė. Tai kodėl pabėgai ir užblokavai apsistumusi? O prie ko čia tu jį kiši? Kas jis tavo draugelis čia? Ar tokia pat, va, 4-20 narkomanai, abudu pitai? Nu. Taip, mes kažkada... Apsistumusias visų pirma pat, žinai, kokia istorija buvo ir visi žino. Tai aš pasakiau, kad aš galiu kuo puikiausiai sukovoti per vakarą ir su tavim, ir su juo, nes abudu balvonai esat. Čia nebūtų ką veikti man. O daugiau nėra ką man apie jį šnekėti. Aš nenoriu reklamuoti tokių adaptų. Tu labai daug šneki, gal tu darogai įpysės? Tai palibomu. Leiskite jai pašnekėti. Šnekėk toliau. Nu. Nu, tai tu ten susirašęs tekstą kažkokį, tai prašau. Varyk. Jis visą savo žodyną ten susirašė, nes nelabai patus. Tai žinai, kaip ir reklamas daro skaito iš tekstukų. Iš kito regelio. Tu, kai šneki, tai atsistok nesimato. Tai Skirmantas Malinauskas taip pat skaito. Kas aš šneka? Čia tavo balasai mirtys, galvoje. Nu, tai einame tūliką, na. Tu pirmą praeik pro tą tualetą. Biškis svariuką numes, nes žinai, kai dėsi ten blyną, kai tau trenks, tai bijau, kad ringas už visas. Bet tu nepamirš dar, o tu su akiniais kovosi, ar be? O kaip norėtum? Aš tai šis norėčiau būti akla ir nematyti tavo snukio. Tai suk veidą iš čia. Ką? Ką? Ką sakai? Nifiga, mylai, kur aš įgirdė, kai išnekėjai atsistok, nes nesimato. Pakarto, ką sakai? Kas išneka? Ne, jam žiūriu, tai... Klausyk, o ne tu liktais baltą biletą turi? Ne, žiūriu, čia jis šneka su turiu... Man tai atrodo, kad čia prasidėjo kova tarp Serdiukovas ir Maybacho. Gal grįžkime prie to, kas kovoja šeštadienį, tai prie Remigijaus ir Laurino. Tu ten, matau, pasirašęs esi dar istorijų kažkokių, tai... Mes tau suteikėm progą, žinok, turi progą pakalbėti. Nu tai va, tai aš... Du kaip stėjo kur tu trūko buvai visada? Sėsk ten prie Maybacho, čia, sėsk. Čia prie, sėsk. Pažiūrėk tu man į akis. Aš labai atsiprašau, tiesiog atvyko ką tik spinneris ir salėje tapo destrukcija, todėl mes grįžtam atgal į mūsų pokalbį. Tęsk, Laurynai. Apsiramino visi jau. Spinneris blaivas, tikiuosi. Nu tai vienu žodžiu, aš vis tiek vat, pirmą kartą mūšęs prieš merginą, tai galėsiu ir prieš kitą nueiti pasimūšti. Man įdomu, ką tu šnekėsi po kovos? Po kovos mes... Yra išvis šnekėsi po kovos. Man atrodo, kad tu jau nebešnekėsi po kovos nieko. Ne, tai mes po kovos visi prie tavo karsto poterį kalbėsim. Aš nelabai turiu čia daug ką su juo šnekėti, aš viską parodysiu šeštadienį. Tai eik iš čia. Ne, jokau, seniai, aš turiu dar klausimų. Ar galėtum, tarkim, prieš kovą nusidažyti plaukus, vaivorykštės spalva? Žinai, man plaukų dažyti nereikia. Pas mane ir taip gražus. Aišku, aš irgi tokį norėčiau. Na tai dabar čia kai ką man prašė perduot tau. Tai Kavenski sakė perduoti. O tu, blėt, savo kalbą kažką turi, ar tu užsirašęs tiesiog kažką padvalas atėjęs visokius apsistumusius čia reklamuoja, ar ką, ar tau čia sumokėjo už 15 euriukų už reklamą, kad tu visus čia reklamuotum atėjęs. Savo kažką turi pašnekėti? Tu iš vis žinai, kur tu eini ir ką tu darai, eidamas į šitą kovą? Tiek Timas, tiek Maybachas jau čia nežino, kur jie papuolė. Į pasimatymą įsimarkumės šiais jums tam. Tau pasimatymas smagiai baigsis.
Tai žmonės įrašo, kad va, du gepsniai vieną vietą. Tai ko tu man neleidai dėl sakyti? Kavenskis sakė tau perduot liuhoną. Ir viskas. Paskui, toliau, klausimas tau, ar vis dar vartoji steroidus? Niekada nevartojau. Buvo yra mano video, kai jeigu visiems labai įdomu apie steroidus, kažką aš norėjau vartot, bet buvau iškviestas į kovą prieš Rimkenzo, todėl nedariau to. Bet ateityje aš nesakau, kad aš esu prieš tai. Aš sportuoju tokį sportą, jeigu baigsiu kovinį sportą ir toliau sieksiu savo fitneso karjeros, aš neturiu prieš tai kažkokios tai problemos ar kažkokio nusistatymo. Atsakiau, ponas? Labai to ačiū, Viršyla. Prašom. Karočia, ar vartuoji kontraceptikus? Tu, man atrodo, vartuoji, nes toks įsipūtęs visas ir biškai toks praplikęs. Seni, ne per anksti praplikai? Ne, ne, su praplikimu aš tiesiog labai daug plaukų lakų naudojau. Ir biškai per daug, nenuplaudavau, nu ir pradegino odą. Pradegino galvą. Mikrofleksą mažiau naudo. Valera, gal nori būti mano stilistas? Na? Bled, ne. Palauk, kur tas yra palėdovas? Va, spinerio atėjo, tavo stilistas ten. Mes su spineriu išsiskyrėm. Na, na tai, bled. Spineriai. Pasau. Davė, nedavė. Dar turit... Spineriai tuoj, netrukus, visai netrukus. Tiesiog aš žiūriu, ar dar yra kokia poemos pabaiga parašyta. Ten. Aš dar norėčiau šį bitą pasakyti. Tai išsakykite, sakykite, turit puikią progą. Čia galit kalbėti, ringė reikės daryti. Ne, ringė nebebus ką daryti. Tai vienu žodžiu, kaip reaguotum, jeigu kovos metu nukaščiau tau ausį? Senė, tu prie manęs kovos metu net neprieisi. Apie kokias ausis tu kalbi? Klausimas dabar labai rimtas. Beje, turėjai 3 mėnesius pasiruošti. Kur tavo pasiruošimas, nes matau mozolį sprogusi. Matėm visi prie parduotuvės su bokso pirštinėm. Taigi aš su fūro važinėjau, pas mane laiko nėra. Viršyla, atėjai pas mane ant kelių įsiesk. Tu į tualetą nenori nueiti su manim? Paimam dažį šitą. Pašokį. Tu klausyk savo... Kas čia nykštukas? Nykštukas pas tave tarp kojų. Supratai? Rita gali patvirtinti. Tai, o jeigu tu blogai matai, tai įsistatyk čia tokius valytuvus, kad tavo akinius užrašsojusius biškį. Čia šitam veikiai. Spineris viską priema savo asmeniškai, visų griekus. Čia Maybacho advokatas. Tik nykštukas iš karto. Gerai. Taip, pala, pala. Dar turi kažką. Jo, jo, jo. Nu tai varyk. Leiskit nors proklausimų. Taupyk laiką mūsų visų. Visio, rimtas klausimas dabar iš visų rimčiausias. Kodėl anksčiau nešiodavai gaidžio skiauterę? Šia ir dabar nešioju. Ir man giliai pochų, kas ką galvoja. Man toks stilius, man patinka, aš būnu savimi. Kaip noriu, taip atrodau. O pažiūrėjau, kodėl tu tiek lako chujarini? Nu, kad net duplikai. Norėjau būti ledovas, gavosi kitaip. Tai va, bet gavosi kitaip. Nes manau, kad plaukai nestojo kaip ir bibys. Jeigu turi, tai sakyk, jeigu neturi, tada aš turiu klausimą. Nu, pala, pala, aš turiu. Nu, tai važiuoja. O kam turite klausimą? Tau. Nu, tai davai pradžiūrėjau. Kodėl tau taip rankos dreba? Da. Kas yra? Jūs... Nesijaudink, viskas normaliai bus. Oi, problemos su spineriu, kaip visą laiką. Laurinai, mes žinom tokį dalyką, kad buvai dingęs iš visų socialinių tinklų. Da, kažkokia taip pauzė tokia gavusi ir mes tavęs nelabai matėm. Gal tu galėtum pakomentuoti, kaip tu ruošėsi kovai? Ar tavo pasiruošimas jisai buvo kažkoks tai slaptas? Nežinau, gal tu dėl to nekėlė, gal buvai be galo užimtas? Tai čia iš vis čia pas jūs tokias naujienos, kur iš Viršylos, ypač čia baudingas. Niekur aš nebaudingas, tiesiog gal biški nieko nekėliau, bet tai gyvenau toliau. Ar pasiruošiai kovai? Kaip ruošėsi? Su fūro važinėjau. Ne, jeigu rimtai garočia, treniruojasi, vat... Apie 8 metus, kiekvieną dieną po 5 valandas. Na, jeigu sako Laurinas, kad jisai treniruojas, mes lauksime to ir pamatysime mes tai jau šį šeštadienį Vilniuje Jeep Arenoje. Beje, transliacijos metu jūs matote, kad galite įsigyti bilietus junglekings.lt. O dabar abu kovotojus aš norėčiau pakviesti sustoti face to face. Jeigu jūs nieko prieš, nes nu, pas Maybachą matau, tai dar eilėraščių prirašyta tenai. Ar viską pasakė Maybachą? Jeigu nori, tai sakyk. Nu, čia jau toksai klausimas kažkaip net nepatogu. Taip. Ai, gal neklausiu, žinokit, šito.
Noriu paklausti, bet neklausi, nes nepatogu. Labai gerai. Klaus, laukiam. Karočiui, tau sakė Panevėžy nesirodyti, nes gausi malkų. O taip galiu pasakyti pradžiai. Tau buvo dėl to nepatogu. Dėl Panevėžio ar dėl malkų? Ne, tai čia kur nepatogu man buvo, aš net nenoriu, žinai, nutipo. Tai viskas gerai, apsauga yra. Da, davai, paklausiu tada. Nu, tai tu klausk. Padėsi tik ką. Kiek kartų esi išdavęs savo merginą? Ne tavo reikalas. Ar turi dar klausimą? Mano asmeninis gyvenimas iš vis yra niekieno reikalas. Nu tai einam, davai šeštadienį vienas ant vieno galvo. Tai jūs taip pat taip šeštadienį eisit. Ši. Jisai biškai žiūri išplaukęs iš visatos. Dominikai, gal tu galėjai lapelį užrašyti adresą, kur atvažiuoti reikės Laurino ir kada, nes aš kaip supratau, jūs dar nesuprato, kad šį šeštadienį Jungle Kingas Vilniuje Jeep Arenoje. Pradžia 19 valandą, o dabar ką, kviečiu jūs face to face atsistoti priešais čia, mūsų priešais tribūną. Viršylo, rodi kelią. Aurinai, tau toj pilvas iškris. Šiaip tai aš galvoju, žinok, kad nieko kitur negalėjom tikėtis. Man iš tikrųjų sunku patikėti, kad čia realu. Tai gal surinksi, na? Ciplionok, na. Neprileidžiam. Kitą kartą. Remigijau, nesudaužyk jam akinius. Jam dar sekmanį. Oi, šeštadienį reikės kažkaip tave žiūrėti. Iš tikrųjų rimtai, Maybachai. Su akiniais kovosi ar be? Viršylai spręsta. Taip įskruostą pabučiok nors. O. Toj pareina džabas. Jau matau. Oi! Iškrydo Maybacho sielą sekundėj. Neveltui vakaro kova iš tikrųjų. O kur spineris?